Labas vakaras, pradedame laidą Europa tai aš. Baltarusijos klausimas nuolat įrašomas į Europos parlamento darbo tvarkę. Praėjusią savaitę vykusioje plenarinėje sesijoje Europos parlamente paraginta įsteigti tarptautinį teismą Aleksandro Lukašenkos režimo nusikaltimams tirti. Kviečiu apie tai pažiūrėti reportažą. Praeitą savaitę Europos parlamentas paragino išplėsti sankcijas Baltarusijai po priverstinio lėktuvo nutupdymo Minske, taip pat įsteigti tarptautinį Lukašenkos režimo teismą. Europos vadovų taryba paragino taikyti papildomas sankcijas ir pirmą kartą nusprendėme įtraukti tikslines ekonomines sankcijas. Iki šiol mūsų sankcijos buvo nukreiptos į konkrečius asmenis ir subjektus, bet ne į visą šalies ekonomiką. Šį kartą taryba paprašė taikyti tikslines ekonomines sankcijas. Didelę balsų daugumą priimtoje rezoliucijoje europarlamentarai griežtai smerkė iš Atėnų į Vilnių skridusio bendrovės Ryanair lėktuvo pagrobimą ir laiko jį valstybės remiamu teroro išpoliu. Taip pat reikalauja nedelsiant ir be išankstinių sąlygų paleisti Ramaną Pratasevičių ir Sofiją Sapegą. Gana griežta rezoliucija, gana daug pasiūlymų yra pateikta. Aišku, mes norėjom gal ir griežtesnės. Europos parlamentas pakartojo, kad visos valstybės narės turi laikytis vieningos pozicijos reaguodamos į valstybinį terorizmą, kurį organizavo Lukašenkos režimas ir kurį remia Kremlius. ES valstybės turi nedelsiant priimti ketvirtąjį sankcijų Baltarusijos režimui paketą, nukreiptą į asmenis, klastojusius praėjusių metų prezidento rinkimus ir pažeidinėjusius žmogaus teises, įsitikinę Europos parlamento nariai. Jie ragina taikyti sankcijas represijas vykdantiems prokurorams, teisėjams ir teisėsaugos darbuotojams, taip pat režimo agentams, skleidžiantiems propagandą ir dezinformaciją, pavyzdžiui, Maratui Markovui, birželio 2 dieną valstybinėme televizijos kanale ONT ėmusiam vadinamąjį interviu iš Protasevičiaus. Ar jūs galvojate, kad Lukašenka išsilaikys be europiečių pinigų? Baltarusija jau yra priklausoma nuo Rusijos. Netikėkime Lukašenkos melu, kad mūsų stiprus veiksmai stumia jį prie Putino. Jis jau prisiglaudęs prie jo rankų, kiek tik įmanoma arti. Ir nėra nei vieno kito taip stipriai prisirišusio prie Putino. Baltarusijos piliečių visuomenė veikia net ir valdant Lukašenkai. Ir be jo jiems seksis dar geriau. Europos parlamentas siūlo užšaldyti Baltarusijos narystę tarptautinėse sporto organizacijose ir užkirsti kelią jos dalyvavimui susijusiuose renginiuose, tarp jų ir Europos bei pasaulio čempionatuose, bei šiemet Tokijoje vyksiančiose olimpinėse žaidynėse. Gal ten buvo trupučiuką ir sušvelninta, žinot, kaip visada, kairieji mūsų parlamente yra tie, kurie mėgsta švelnesnį žodyną Rusijos ten ar Baltarusijos atžvilgiu. Bet rezoliucija buvo priimta didžiulė balsų dauguma ir ten yra toks siūlymas sukurti komisiją, tokį specialią tarybą, specialų organizmą, specialią struktūrą, kuri pradėtų nagrinėti šituos nusikaltimus ir kuris galbūt ateity galėtų jau jiem, kasdien galvojant apie tai, išvirsti į kažką panašaus į tribunolą. Kol kas tokio žodžio tribunolas nėra dar paminėta šitoje rezoliucijoje. Bet apie tai jau pradedama svarstyti. Visa bėda yra, kad ta Baltarusija yra jungtinių tautų narė, bet jinai nėra praktiškai jokių kitų institucijų narė. Tai, o jungtinėse tautuose, kur tribunolus paprastai tokiem atvejam sukuria valstybės, tengi yra Rusijos veto. Ten yra Kinija, ten yra praktiškai institucija, kuri labai, labai sunkiai juda šitie dalykai, ypač kai pati Rusija už to stovi. Tai taip, jau apie tai pradedama kalbėti, bet kol kas dėja aš nematau, kad taip labai greitai procesai ateity vyktų. Nes, vėlgi kartoju, už Lukašenko stovi Putinas. O kai už Lukašenko stovi Putinas, tai vis dar yra valstybių, kurios turi vilčių, kad su Putinu galima kažkaip kalbėtis, kad galima jį kažkaip paveikti. Europarlamentarai smerkia Baltarusijos valdžios spaudimą ES valstybėms, įskaitant Baltarusijos prokurorų prašymą apklausti buvusį Lietuvos prezidentą Valdą Adamkų. Matėte laidą Europa tai aš. Gero vakaro su Lietuvos ryto televizija. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.